Žiūrėkite, kokia čia undinė stovi. Pati gražiausia, pati nuostabiausia. Pažiūrėk, mūsų kaip painai viskas, ne? Ten mūsų. Tai čia viskas bendrai. Pažiūrėk, dangus, dabar žiūrėk, kad viskas yra, važiūrėk. Viskas dabar filmuoju. Pažiūrėk, dabar kaip čia tam sudarosi, kaip gražu. Thank you.
dalykas. Gerai, gerai, režisok, Zuki, režisok. Čia mūsų, vieną vakarą būtinai čia mūsų režisierė. Režisierė, mes turim vieną vakarą. Atsimenu, kaip tau Donatas sakė, kad aš Lietuvoje galiu būti kas ten tokia. Nežinau kas. Viską. Jo, režisierė. Čia jau mūsų. Grybauskaitė tai gali būti Lietuvoje? No, aš galiu visko mažas būti. Ir Grybauskaitė taip pat. Ir Grybauskaitė. Bet žiūrėk, kaimė. Yeah. Water. Taip, yeah, all... man yra fantastiškai. Mes dar niekur kitur nematėm. Čia mūsų. Pelikanai snaudžia, vida vaikšto, pajūriu. Ką sakė? Ką sakė? Kva, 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 kva. Kva, kva, kva. Iš kojas bus tiesiau. Štai taip, atrodo mūsų. On in your shot. Yes, oh, yeah. You'll be on YouTube. Well, that kid's gonna should be over here. Hold on. Nobody. Hi, YouTube. Gonna be popular. Now everybody on YouTube. Žiūrėk, kaip čia gražu. Eik ant žalės. Eik ant žalės. Nu ir drėpsės. Beveik ne. Bet jie ne pirmą dieną guli. Ir jie kažkur tai gimė netoli su šalu. Labai gražu. Matėjau va. Thank you.
visos eina. Galiai.